Nežinau, ar lemta man ilgai žiūrėti į laukų bekraščių grožį, sekt planetas keliaujančias padangę, jaust gomurį gimtinės sodo vaisių, girdėt bičiulių ginčą ir juokus, matyti tavo šiltą, mielą šypsnį. Aš nežinau, tačiau visa širdim geidžiu, kad ir tada, kai nebebus manęs čionai, šlamėtų sodų medžiai, klestėtų miestai saulė ir taikoj, kad skaisčiai baltos elektrinių ugnys žiemos šalčiausią naktį neužgestų, kad girių ir laukuos čiulbėtų paukščiai, jūruotų javų begaliniai plotai, kad krikštautų vaikai, kad nuostabi mūsų motinų kalba plačiai skambėtų ir Vilniuje, ir Baltijos pakrantėje. Aš trokštu, kad ir mūsų vaikai, ir ainiai statytų, kurtų, gražintų ir gintų tą mielą šalį, kur iš amžių gavo kaip protėvių brangiausią palikimą, krauju aplaistytą, širdim gaivintą, mylėtą meilę už visus didžiausią. Aš noriu, kad į ateitį nueitų mūsų skambios dainos, mūsų meilės žodžiai gyvenimui, tėvynei ir draugams, ir sunkioje kovoje laimėtai laisvei visoms tautoms, mūsiesiems ir bičiuliams. Alsuok gyvenime, alsuok, klestėk. Mes čia ateinam ir išeinam vėl, drauge ir šeimininkai ir svečiai. O tu banguoji amžinas ir gyvas, lyg saulės spinduliuojantis srovė. Ir mūsų esmė nemiršta tavyje, ir tu neši mus lyg galinga upė, į ateitį, į amžinybės tolį. 1967 metai. Antanas Venclova. Troškimas šviesiam Juozo Banaičio atminimui.